Tarptautiniai renginiai. Tarptautiniai renginiai, manau, tiek savivaldom, ypatingai didžiausiom savivaldom, yra ypatingai aktualūs, dėl to, kad tai yra pristatymas ne tik Lietuvos, bet ir savivaldos pasauliui. Dėkoju už pernai nuostabų renginį, U18 čempionatą, Europos merginų krepšinio čempionatą. Ir šiemet į Alytų atkeliauja 20-mečių merginų A diviziono čempionatas, kas yra įžanga į kitais metais vyksiantį Europos moterų krepšinio čempionatą. Tai labai dėkoju. Alytus nuostabi vieta, turinti viską, ko reikia, tarptautinių renginių ir aišku vietinių programų vykdymui. Kaip minėjau, kas vyksta su tarptautiniais renginiais, su moterų krepšiniu, ypatingai nuo pernai startavus A divizione, iš tikrųjų labai džiaugiamės tuo atkaklumu. Pirmiausiai norime sukurti sirgalių bendruomenę, norim sukurti žiūrovų bendruomenę, toliau norim sukurti normalią vadybą, įtikinti rėmėjus ir visus kitus, kurie besidomi krepšiniu, patikėti vėl mūsų miestu ir vėl koja kojant į priekį. Aš džiaugiuosi, kad praėjusiais metais mūsų moterų krepšinio komanda laimėjusi B divizioną, išėjo į aukščiausią lygą ir mes turime aukščiausio lygoje žaidžiantį moterų krepšinio rinktinę. Ir džiaugiuosi be abejo, U20 čempionato praėjusiais metais buvo U16, šiais metais U20. Džiaugiuosi, kad ant šito parketo mes pamatysime dar šiais metais Lietuvos rinktinę žaidžiančią ir tikrai, manau, pilnas tribūnas žmonių. Regioniškai matom dar daugiau potencialo ir pavyzdžiui, moterų programą sinergizuojam su Deiviu, labai efektyvia programa, Druskininkuose veikiančia. Manau, kad galėtume pasvajoti kažkada šviesios atminties dabar jau Vlado Garasto centro konceptą, kada buvo iš principo irgi regiono principus. Taip, kad viskas yra, ko reikia krepšinio augti, klestėti Alytui ir esu tikras, taip ir įvyks. Klasikinis Europos sporto modelio, sakykime, pavyzdys ir aišku, siekiamybė turbūt tokia yra, kad Alytaus visi krepšinio subjektai kažkaip integruotus į bendrą krepšinio piramidę, jinai galbūt panašiai ir buvo, tai pagal visus parametrus Alytus gali labai sėkmingą tokią struktūrą turėti, pagal gyventojų skaičių, pagal infrastruktūrą, pagal vietinių krepšinio subjektų skaičių ir panašiai. Tai taip, kad daugiau gal vadybos klausimas yra. Tai esu tikras, kad veiks tikrai sklandžiai ir mums kaip Lietuvos krepšinio administratoriams labai reikalingas Alytaus krepšinio indėlis, kuo didesnis indėlis. Išlaikyti efektyvumą mūsų sistemos, o to efektyvumo išlaikymui be galo svarbus nuolatinis bendradarbiavimas. Sakykime, mūsų kaip centrinės organizacijos su, sakykime, klubais, kurie vysto krepšinį savivaldose ir panašiai. Tai Alytui mes turim nuostabų kontaktą.